Nu ką, visas sluoksnis nueitas, vienu sluoksniu nueita visą baidarę, dabar nuplausiu su šlanga visas dulkes, drožlės ir tada eisim prie sekančio sluoksnio, prie 220, nusprendėm, geriausia būtų sekantis, 220, tada 3 kažkiek, aukščiau, gal net 3, gal net 4, bet jau su tuo eisiu su vandeniu. Pasimsiu kempinėlę, pasimsiu kibirą su vandeniu ir po truputį. Kas bus gerai, kad švitrinant su vandeniu nereikės tiek daug tų juostelių, nes dabar tai labai greitai drožiasi. Nice. Time out. Viską praėjau su 220. Next step 400. Atrodo 400. Jau su vandeniu. Bet su 200 jau buvo kur kas greičiau viskas. Nes jau nebėra tiek tos daug mėsos. Tai greičiau viską praeini. Tai dabar sulyginai tikrai tokia glotni. Tada 400, ar kiek ten eina, tada 600, ir tada 1000. Žodžiu, padarysim čia nice baby. Nes realiai, kuo dabar smulkesnis eis, plus kadangi su vandeniu, tai čia visai greit. Praeini ir toliau judi. Vis vandens su kempinėlė paduosiu. Tikrai nebus taip, kaip su 60 ar 80, kad čia trini, kol tuos visus stambius įbrėžimus nuėmė. Aišku, čia dar daug tų įbrėžimų, bet jau viskas glotniai susilygino. Jau šitų nepanaikinsi. Nu vis tiek, štai baidariui yra 7 metai, man sakė. Tai įsivaizduokit. 7 metai, tai reiškia 7 vasaros. Kiekvieną vasarą dirba šitą baidarę vosnę. Kiekvieną kas antrą dieną, nes Pipiras turi, sakė, daug klientų, ta prasme, vasaros visą laiką būna pilnos, non-stop. Tai va, kiek žmonių yra plaukę su šita baidarė, vien jau tas faktorius. Kiek jinai mačius ir kiek dar jinai pamatys su manim. Tai realiai iš 7 metų reikia restauruoti, kaip nežinau, į pirmus metus. Aišku, yra labai gilių tokių brėžimų, kur ten jau be šansų. O tokie va rėžiai, nu negražus, tikrai negražus. Tokie va iškabinimai, bet čia jau nieko nepadarys. Jie jau liks. Bet jau net per kamerą matos, kad tokia jinai glotnesnė, švaresnė. Einu į kalcio šaltibarščių. Po to atsinešiau saulės panelės, tai po to parodysiu, kaip čia jos plisminus užsidės. Mažų kabliukų ar karosą ten gaudo. Ai, tu karosą nori? Karosiu, ten tik karosiu. Dabar ten nemane pako, dabar ne jau... Ai, nerštrošiu. Tai varyk į biliunkę? Dar ankstybės. Ja. Varysiu pernai, aišku, pernai kaip... Kokiu...
Didžiausias pusantro kilo buvo, įsivaizduoji, karosas. Taip, taip, kilinių tokių. Oi. Petelinė. Tai būna, kai varai senukus kelis kartus skirtingom dienom. Turiu 4, turiu 320, turiu 600, turiu 1000. Tai šitos ketveriukės, manau, 320 metam von. Nenaudosiu šių. Iš karto einam prie 400. 400 ir tada eisim prie 600. Šiandien turbūt dar bus gerai, jeigu tik tais dugną spėsiu užsibaigti su šlapėvu 400. Bliam, antra diena nesugebu pabaigti šlifuoti, bet atrodo baidarė, bet tikrai pasia ploto normaliai. Žiūrėkit, kokį šiukšlinyką padariau. Nu ką, bandom šlapiai. Vienintelė kempinė, kurią radau pas senelį. Pažiūrėkit jūs dydį. Šia žmogų uždusin galima su jie. Gerai, ką, uždėjau 400. Varom. Kaip čia atrodo? Bliamba. Neblogai. Neblogai. Ir labai greitai. Su tuo vandeniu labai taškulkė lengvai slysta, tai čia aš manau greitą dugną praeisiu. Judam tolyn. Taip, poniai ir ponios, dabar yra beveik, jei neklystu, 10 vakaro. Tai taip, normaliai, nuo antros iki 10. A ne, be 20-10. Žodžiu, ką veikia gyvenime, šlifuoja baidarę. Jau tuoj bus bolidas paruoštas. Tai šiandien, ką aš nuveikiau. Nuveikiau dugną, nušveičiau ant 80-uko, tada viską nušveičiau 220 ir viską nušveičiau 400 su vandeniu. Tai kas liko? Liko 600 ir liko 1000. Tai principe greitis bus vėl geras kaip ir su 400-ais. Čia va visas balius jų. Ir dabar kaip žadėjau saulės panelės atsivežiau šiandien. Čia tos senosios, kurios montuosis ant priekio. Priekis nuliovas beveik. Aišku, dabar gumų neturiu, tai pilnai skleisti jų nepavyks, bet kiek pavyks, tiek parodysiu. Taip, taip, taip. Nu ir va, čia yra skylės, tai aš galvoju daryti čia šniūra, guma su karabinais, čiuk, čiuk, prisikabins. Tada eina, čia buvo senas kryžius iš gumos padarytas, toksai tuk, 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 žvaigždė tokia. Aš ją išėmiau, kad galėčiau nušveisti.
Tai aš dabar čia naiskalsiu tokią vieną gumą. Ir čia dar vieną gumą. Ir per vidurį bus karabinas. Tai laikys iš šitos pusės mano saulės panelės, kad vėjas kartais taip neužpūstų. Tai bus tam čia naisguma įtempimas. Tai žodžiu, du karabinai tarp šitų jungčių, tai žodžiu, dvi gumos čia nais. Ir jinai pasibaigė štai va čia. Tai jeigu taip žiūrėtume, mano planas yra čia prakalti dvi skylės. Ir manau, logiškiausia būtų kabinti irgi gumą su karabinais prie šitų rėmų metalinių vamzdžių. Padaryti kažkokias kilpeles ir bus įtempimas. Tai va, bėda ta, kad norint jas uždėti arba nuimti, man jau tikrai reikės priplaukti prie kranto, nes iki čia aš dar galiu pasiekti, kaip matėt, sijoną užsidėti. Bet čianais, no chances. Tai jau, kad jas prisimontuot, turėsiu bet kokiu atveju švartuotis ar tai prie kažkokios salelės, ar tai prie kranto, jeigu norėsiu jas nuimti. Bet principe planas toks, kad jos visą dieną pas mane ant denio. Tas pas bus ir gale. Gale irgi karabinais, manau, gal bandysiu montuoti prie šitų varžtų. O galas bus čianais. Čia padarysiu irgi varžtą ir irgi karabinais, nes ta panelės pabaiga maždaug čianais bus. Tai tokia du, po 5 laipsnius gumos su karabinais. Ir kadangi čianais nėra tų laikiklių gumom, kaip yra prieki, tai manau, kažką galvosiu per šitą daryti. Arba čianais, čia jau buvo originaliai kažkokia skilutė išgriežta ir jinai yra keura visiškai. Aš jaučiu čianais iš apačios, jinai keurai pragrėžta, tai gal čianais kažkaip aš panaudočiau tą, kad irgi guma su karabinais prisikabina ir tvirčiau laikysis. Jo, tai čia žodžiu, saulės jėgainė plaukiojanti bus. Biškį nusikaliau. Gal 600 dabar pradėti šveisti. Lemba jau 10. Geriau ir to anksti ryte atvarysiu, pabaigsiu. Ir tada... Jo, sorry, šaika, kad čia taip vis neprieinu prie visokių kameros laikiklių montavimo, bet noriu užsibaigti su baidarė, su šveitimu, su eksterjeru. Tada man bus rami galva, žinosiu, kad jau viską galiu viduje kapstytis. Dabar norisi ją užbaigti pilnai. O, tai kokia krūvelė. Tai mesk. Mesk? Ką? Mesk. 8 valandas prie baidarė šiandien. Šiandien švitrinį išleidau 15 eurų. Nu, bet didžią dalį beveik ir sunaudojau, tai kaip ir apsimokėjau. Ne tai, kad į orą. Žodžiu, restauracija kainuoja. Bet jo, dabar suprantu žmonės, kurie visą dieną dirba ant kojų. Ten padavėjai, sandėlyje, kirpėjai ir panašiai. Aš irgi ant kojų dar visą susilenkęs. Iki ryt, bičiuliai.